Sveikas, Matai. Kažko jis ilgai lūtino tą vieną chatą. Oi, negerai. Nu, eini į gameplay, Matas. Ai, ne, čia mangi klausė, nu eini į gameplay. Ir jūs klasik. Ten kažką, jūs klasik. Wow. Žiūrėkit, ką turiu. Gerai, dėjimas. I use plastic hit reg, man atrodo, mode. API per softvarą. Tavo pelė softvarą. Arba per Windows. Pačius Windows'us. Sveikas, Vinskam. Kodėl ne PUBG, o H1, nes atsibodami šį PUBG. Kurpė. Man senasis tai yra gražesnis. Oh, fuck, kiek armor skrepų. 10 out.
negražiai atrodo man irgi. Vanno a fare. Du per šalmą nusegė. O dabar tai jau nežinau ką daryt. Reik prisiminti, kur žmogų nušau. Nebeturiu šalmų.
Prisiminti reikia, kur žmogų nusegiau. Sveiks, Roig. Kad insta bleedingą numuštų pro kogulantį reikalingį. Bet kažkur mentų mašina buvo. Way better. Jo, nušovom kažką.
It's time to celebrate, guys.